Labas, ar galėtum plačiau atsakyti, kas yra tikrasis aš, protas, ego, alter ego, sąmonė, pasąmonė, kaip tai veikia žmoguje? Tai apie tai aš visą laiką ir kalbu, bet dabar atsakysiu tai dar kitokių būdų, susifokusuojant į šitas sąvokas ir jų sąsajas. Tai visų pirma, tikrasis aš. Tai kuo matuojamas tas tikrumas? Jeigu iš esmės viskas yra aš, nes viskas, ką patiriu, aš patiriu, ne? Tai tada tas tikrumas bus matuojamas tik tai sąlyginai pagal kokybę. Ir čia analogija būtų kaip šviesa ir šviesos atspindžiai. Tai mes tada sakome, jog tikrumas ateina iš šaltinio, o ne iš atspindžių. Atspindžiai tik tai atspindi šaltinį. Tad tikrasis aš esi tu, kuris suvokia save, kaip šaltinį. Tu esi tas, kas yra, tu esi begalinis tas, kas yra, nes daugiau nieko nėra, kuris suvokia save, patiria save. Tai reiškia, tu esi viso to, kas yra atspindys, tu esi padarytas pagal begalinio kūrėjo atvaizdą ir tai reiškia, jog tu esi begalinis kūrėjas. Ir tuo pačiu šita savivoka yra būsena. Begalinės, besąlyginės meilės, taikos, harmonijos, įkvėpimo, pašaukimo, aistros ir taip toliau, būsena. Ir tai reiškia, jog nesvarbu, kur ir kaip tu patiri save, tu vis tiek gali būti tikriausias tu, koks tik tai gali būti kiekvienoj duotoje situacijoje. Kad ir kur save rastum savo kūrinyje. Šitas jausmas tau diktuoja, kas kiekvienoje situacijoje esi tikrasis tu. Ir be abejo, tos formos keičiasi, kitimas yra būtinoji patirties sąlyga, tas atsispindėjimas, per kurį ir ateina suvokimas, patirtis. Tačiau vis tiek, kad ir kokiose formose tu save be patirtum, tu vis tiek patiri save, tu vis tiek žinai, kad tu esi tu. Net ir tada, kai susikuri patirtį, kuomet užmiršti, kas yra tas tikrasis aš, ir pasiduodi įvairiom negatyviom emocijom, tai vis tiek patiri tikrasis aš. Tas tikrasis aš visą laiką yra tavo esybės širdis. Ir tu nuo to niekada nepabėgsi. Tu gali tik tai sąlyginai save nuo to atitolinti ir visą laiką gali vėl save sugražinti į tą pusiausvyros, taikos harmonijos centrą. Ir tu galėjome būti nepriklausomai nuo to, kas vyksta aplinkui. Tada protas, tai paprasčiausiai būtų džinas, kuris besąlygiškai vykdo tavo valią, tavo kaip kurėjo valią. Kaip šauki, taip atsiliepia, kaip spindi, taip tau viskas ir atsispindi. Labai paprastai. Ir tu esi besąlygiškai palaikomas. Tu gali susikurti tiek pragarą, tiek rojų. Tai reiškia, jog protas neturi savo nuomonės. Protas tiesiog vykdo tavo valią. Kaip jinai išreikšta, gali būti labiau sąmoningai arba labiau nesąmoningai. Bet vis tiek, visą laiką, valia, įstatymas išeina iš tavęs. Sutikimas dėl visko, ką patiri, išeina iš tavęs, tu esi šaltinis. Protas tik tais yra vykdytojas. Tada ego išvertus reiškia tą patį aš. Tačiau kaip ir papasakau, kas yra aš. Ir tada alter ego taip pat jau papasakau. Alter ego būtų to paties ego atspindžiai. Skirtingos to paties ego išraiškos. Kaip ir mes dabar, pavyzdžiui, patiriam save,
šitose fizinėse kūnuose, personuose, ir tai yra mūsų alter ego, per kurį reiškiasi, vėlgi daugiau ar mažiau, tas tikrasis ego, tas beformis, aš. Ir tada sąmonė, pasąmonė, irgi jau užkabinau, tai sąmonė yra paprasčiausiai atsispindėjimas ir žinojimas. Ir tada pasąmonė, vėlgi to paties žinojimo, to paties aš, tarytum aidas. Ne? Ir tai jau vyksta automatiškai. Kaip ir protas automatiškai vykdo tavo valią, taip ir pasąmonė automatiškai vykdo tavo valią. Kaip tu nori patirti save. Va, kūne daugybė procesų vyksta automatiškai. Kad tu galėtum lengvai ir laisvai išreikšti save šitoj fizinį tikrovį. Ir kadangi dabar vyksta tas pakilimas, pabudimas, mūsų sąmonės kaip ir plečiasi, tai jos irgi tos sąmonės apima vis daugiau pasąmonės. Bet tai nereiškia, jog mes su tą sąmonę kažkaip bandom sukontroliuoti tos procesus, kurie vyksta pasąmoningai, bet tai reiškia, jog mes paprasčiausiai sąmoningai atkreipiame dėmesį tuos procesus, kurie vyksta pasąmoningai. Ir kada mes atkreipiam dėmesį tuos procesus, mes tada tuos procesus galime vėlgi suderinti harmoniškai, sulygiuoti su savo tikruoju savimi. Kaip pavyzdžiui, nuo mažens mūsų programavo kiti, tai kada mes prasibūdinam, kada mūsų sąmonė prasibūdina, mes pamatom visas tas programas ir tada mes matome, kas dera, kas nedera, ir tada mes perprogramuojam save pagal tai, kaip iš tiesų norim patirti save. Tada visa pasąmonė tarnauja sąmonė, o ne atvirkščiai. Tai maždaug taip, kaip tai veikia žmoguje, tai va dabar ir paaiškinau, kaip tai veikia. Žmogus, galima sakyti, ir yra visų šitų dalykų, apie kuriuos dabar kalbėjau, konstruktas, kombinacija, kuri yra labai lanksti, kuri yra taip pat neribota ir pastoviai kintanti. Tai maždaug taip. Aš suprantu, jog tai, ką aš kalbu, iš pradžių gali atrodyti keistai, sudėtingai, bet tai vėlgi yra tik tais dėl to, kaip mus mokė viskas suvokti, suprasti. Ir aš suprantu, kad daug kas dar iš vis apie tokius dalykus net nešneka, ypač taip, kaip aš neku. Tai priimk šitą informaciją kaip atnaujinimą. Gali pažiūrėti kelis kartus, tol kol pradės iš tikrųjų suprasti, ir tada tiesiog leis vėlgi pasąmoniai visą tą informaciją apdoroti ir integruoti. Ir tada iš tikrųjų viskas pradeda vykti labai stebuklingai. Nes tas tikrojo aš veikimas yra stebuklingiausias, magiškiausias, koks tik tai gali būti. Nes tas tikrasis aš yra suderintas į sinchronišką harmoniją su visa kūrinyje. Ir tai reiškia, jog viskas, kas turi pasireikšti, pasireiškia pačiu gryniausiu, tyriausiu, efektyviausiu, įspūdingiausiu būdu, koks tik tais gali būti kiekvienu duotuoju momentu. Viskas, ko reikia, tai tik tai sąmoningas leidimas, sąmoningas veikimas, kuris nereikalauja kančios ir didelių pastangų, nes viskas yra suderinta į harmoniją. Tad vėlgi didžiausia jėga reikalauja švelniausio prisilietimo.